Labadiena, mano vardas Tomas Lognašius ir šiandien norėčiau kalbėti apie filosofinę vieną iš svarbių kategorijų, tai yra tiesos kategorija. Tiesą galima apibūdinti įvairiai, tai vienas iš apibūdinimų galėtų būti, kad tiesa tai yra tai, kas nėra melas ir kas yra teisinga, kas yra tikra, kas yra tikslu, kas yra teisinga ir galų galia tai, kas yra tai, kas yra. Kažkoks vienas iš išbaigtų kažkokių objektų, žinių apie jį, nesvarbu, ar tai vadinsim būtimu, ar tai vadinsim kažkokiu būties vienu ar kitų pasireiškimu. Svarbiausia, kad mūsų suvokimas apie jį yra, vadinkim, teisingas. Dabar, jeigu mokslinė prasme kalbėti apie tiesos suvokimą, tai yra toksai suvokimas, tai yra tokios mintis, vadinkim, nai tobula mintis, arba pasisakymas vienoks arba kitoks, pagrįstas tam tikromis žiniomis, kurios, gali būti, kurios šiuo metu, vadinkim, yra patvirtinos ir teisingos. Ir jų patvirtinimas, jis turi turėti galimybę būti patikrintas praktikoje ar, vadinkim, mąstymo eksperimento būdu. Bet tai yra patvirtintos žinios. Dabar, tai, kas prieštarauja tiesai, tai galima būtų skirti dvi tokios kategorijos, tai yra melas. Tai melas tai yra sąmoningas tiesos nesakymas arba klaidinimas arba sukūrimas kažkokių teorijų arba faktų, tai yra bandymas nuslėpti kažkokius faktus. O yra kitas dalykas, tai yra, vadinkim, klaidos. Tai klaidingas mąstymas arba klaidingas teiginys jisai. Gali būti ne dėl to, kad žmogus sąmoningai tai daro, tai gali būti grinai pagrįsta dviem pagrindiniais dalykais. Tai gali būti dėl mūsų mąstymo ypatumo, tai yra vadinamos mąstymo klaidos, kada mes turim iš ankstinės nuostatas arba mes turim tam tikrus lūkesčius ir tada ta tiesa jinai suprantama ne taip, kaip yra, arba mes interpretuojam faktus ne taip, kaip yra, o mes jau juos pakreipiam arba mums naudinga kryptima, arba net kai kada, labai dažnai, tai tos mąstymo klaidos atsiranda, kada mes tiesiog net nemąstom apie tai. Pavyzdžiui, mes ieškom ryšių, koreliacijų tarp įvairių reiškinių, kurie tarpusavyje ryšio neturi. Netgi moksliniam tyrimajam darbe gali gautis taip, kad gaunasi koreliacijos, už kurių nieko ten neslypi. Kaip pavyzdys, ten koks nors pomidorų derlius, ten santykė su, nežinau, ten su socialiniam politiniam situacijui visiškai kitoj srity. Tos koreliacijos gali būti, bet tai nereiškia, kad yra tarpusavio ryšiai. Žinoma, dar labai yra svarbu išskirti keletą tos tiesos, vadinkim taip, rūšių. Tai visada ilgai filosofijai buvo kalbama apie absoliučias tiesas. Tai yra tokia tiesa, kur yra nepaneigiama, kur yra absoliuti, kuri nesikeičia, kuri yra jau užfiksuota. Ir tokių tiesų, ko gero, yra labai nedaug. Ir ko gero, aš net labiau abejočiau, kad iš viso jos yra. Todėl galima kalbėti apie tą vadinamą santykinę tiesą. Tai santykinė tiesa tai yra tai, kas šiuo metu yra pagrįsta, bet tam tikroje situacijoje, tam tikrų objektų atžvilgių. Mes negalim teikti, kad tai yra absoliučiai teisinga. Mes tik tai galim sakyti, kad va čioje situacijoje dabartinis mokslo arba ten kitokio mąstymus teigia, kad tai galėtų būti va tokia tiesa. Žinoma, apie absoliučias tiesas kalba metafizika, apie relativistinės arba santykinės tiesas kalba dialektika, todėl kad pati dialektika tai yra pastovė neįgymas to, kas yra, tai yra naujų koncepcijų kūrimas. Paskui ieškojimas to, kas tai yra, kada kuriat jūs ieškot to, kaip ją galima būtų patvirtinti, paskui atsiranda faktai, kurie ją paneigė, paskui mes tą paneigimą vėl paneigėm ir tai yra toks nesibaigiantis procesas. Mes visada laiką esam tokios tiesos ieškojami. Tai toliau galima skirti būtų analitišką tiesą. Tai yra, kada mes atliekam vieną arba kitą analizę tam tikro atžvilgio, tam tikro objekto atžvilgiu ir išskiriam tam tikras savybės, empiriškai galime jas skirti, galime jas įvardinti. O sintetinė tiesa, tai kada mes kelių objektų tam tikrus požymius apjungiame į vieną ir bandome daryti apibendrinimus
Ir jau ne tik tai iš to vieno objekto, bet iš kelių objektų mes surinkam tam tikrus požymius ir jų pagalba mes darom apibendrinimus. Žinoma, galima kalbėti apie septynę tiesą, tai kažkoks toksai prašviesėjimas. Gali būti ta vadinama reikalinga tiesa šioje situacijoje, kad yra sukūriama tiesa tam, kad, pavyzdžiui, daryti kažkokius socialinius, vienokius arba kitokius poveikius. Mes visi žinom, kad nacijos kaip tokios pradėjo formuotis ten nuo 15, 16, 17 amžiaus, jau vėliau kalbėkime ten 16, 17, 18 jau pradėjo stiprėti, kito nebuvo. Bet jeigu mes kalbam, ten, pavyzdžiui, dabartiniu metu, kad yra svarbu, nacionaliniai klausimai, tai mes darom didžiulį akcentą į tai, kad ta tiesa yra mums reikalinga, iš to atsiranda politinė filosofija, socialinė filosofija. Ir žinoma, mes užmirštam, nežinau, ten 2000 metų, kada tiesiog visai tai buvo neaktualu ir buvo visai kiti klausimai svarbus. Dabar, ar visada filosofai, kultūrologai, sociologai, psichologai sutarė, kad yra viena kokia teorija. Iš tikrųjų, tiesos teorija. Iš tikrųjų, tai egzistuoja pakankamai daug. Galima būtų išskirti tokias. Tai pirma, tai yra vadinama korespondentinė teorija arba klasikinė. Tai yra, kad yra teigiama, kad mintis atitinka tą daiktą, kurį mes analizuojam. Ir tai yra tas vadinamas sutapimas su realybė. Čia žinoma, galima būtų iš karto šitoje vietoje prieštarauti ir pasakyti, kad aš manau, kad mano manimo, mano koncepcija yra tai, kad yra, kad labiau yra būdinga tas vadinamas subjektyvus realizmas, todėl kad mes pažįstam, pasaulis yra realus, bet ar mes jį pilnai pažįstam ir tiksliai pažįstam, tai ko gero tai yra bijotina, nes dėl mąstymo klaidų, dėl nepilnos informacijos mes labai dažnai klystam arba nepilnai žinom tą tiesą, kokia jinai yra. Toliau galima kalbėti apie tiesą kaip tarpusavio sutarimo rezultatą. Vat žmonės susitarė, kad yra taip, o ne kitaip. Ir, pavyzdžiui, apie tai kalba popieris. Ir mūsų sutarimas, kad yra tokia tiesa, ne kitokia, tai jinai duoda tą tokį galimybę spręsti etinius, estetinius klausimus, leidžia rasti kažkokius susitarimus, kas yra gražu, negražu, teisinga, neteisinga. Žinoma, tai labai stipriai takoja socialinė aplinka, dominuojančios vertybės vienu arba kitoje visuomenėje, netgi vadinkim visuomenės sluoksniuose. Ir tai nėra tokia vieninga sistema. Toliau sekantis galima būtų, tai yra tiesa kaip toksai, kaip tai vadinama konvergencinė teorija, kada tiesa yra, kada mes gaunam liktai patvirtinimus iš kitų papildomų šaltinių, kad nėra tų vidinių prieštaravimų vienoje arba kitoje koncepcijoje arba teorijoje. Tai, pavyzdžiui, ten tyrinėjant istorinius kažkokius įvykius, mes dažnai negalim grįžti tos istorinius įvykius, mes analizuojam rašytinius kažkokius šaltinius. Ir jeigu gaunam patvirtinimą dar keliose kitose raštiniuose šaltiniuose, mes galime teikti, kad tai yra tiesa tokia, kad tai tas įvykis buvo, kad taip galima jį būtų interpretuoti, kad jis yra tokio pobūdžio. Žinoma, yra ir kitos teorijos, tai yra, pavyzdžiui, absoliučios, tai yra, atsiprašau, autoritarinė koncepcija, tai yra tiesa kaip įsitikinimas, kaip tikėjimas kažkokio autoritetų, tai yra būdinga religijai, vienai arba kitai, kada mes tiesiog tikim, kad tai yra tiesa, kažkoks autoritetas tai patvirtina ir mes jau sekam. Žinoma, reikėtų skirti tokias jau naujesnių laikų. Teorijas tai yra pragmatinė, tai teorija tai, kada tiesa turi būti naudinga. Kitaip sakant, jeigu mes analizuojam kažkokią situaciją ir jeigu mes atrandam kažkokią tiesą, kuri duoda mums naudą, tai gali būti asmeninė nauda, tai gali būti socialiniam lygmenyje, apie tai kalba Bekonas, apie tai kalba marksistai, tai esminė, kad ta teorija, jinai turi būti naudinga, su ja galima būtų kažką tai daryti, jinai turi turėti tą grįžtamą ryšį, tai turi sudaryti sąlygas mums geriau pažinti, o svarbiausia paveikti pasaulį, ir žinoma ir save. Ir aš manau, kad jinai yra pakankamai dabar stipri šitą teoriją.
Toliau sekanti tai yra teorija, kad tiesa tai yra tai, kas yra akivaizdu, tai, ką mes aiškiai matom ir susuokiam, tai yra tiesa, nu apie tai kalba Brentano, Husserlis, Descartes. Žinoma, tame yra pavojus, kad dalies kažkokios mes nesuvokiam tiesos, kuri nėra, vadinkim, mūsų regos ir apmąstymo lauke, jinai liktai kažkur tai pasislėpė, bet nu, galima teikti, kad to, ko nežinai, gal to ir neegzistuoja, arba tai nėra taip svarbu, bet tai, kas matomo suvokimo, tai yra teisinga. Sekanti teorija tai yra tai, kad tiesa tai yra tai, ką mes galim empiriškai savo patyrimo būdu patikrinti. Kitaip sakant, mes gaunam kažkokią pirminę idėją ir mes ją bandom praktikui patikrinti ir gauti grįžtamą ryšį, ar jinai veikia ar ne. Žinoma, dar galima būtų pakalbėti dar apie vieną dalyką, tai aš manau, pats svarbiausias dalykas tai yra ta vadinama egzistencinis tiesos suvokimas, tai yra subjektyvus supratimas, kad kiekvienas žmogus jisai neša tą tiesos suvokimą, jinai yra subjektyviai, jinai nėra objektyviai. Žmogus kaip meno kūrinys, žmogus, kuris yra arčiau prie kažkokio meninio tiesos suvokimo negu mokslinio, jisai daugiau pajaučia tą tiesą, negu bando ją kažkaip išryškinti, paversi savokomis struktūromis. Aišku, galima kalbėti apie tai, kad tai nėra objektyvu, tai yra tik tai subjektyvu, tai galbūt ta tiesa daugiau pasireiškia per kažkokį metaforinį kalbėjimą, asociacijas, kažkokius išgyvenimus. Ir kas yra labai svarbu, kad tai šitos tiesos negalima atplėšti nuo žmogaus pačio kaip tokio egzistavimo. Kitaip sakant, ta tiesa yra ontologinė. Vat kol žmogus egzistuoja, kaip toks fizinis kūnas, jo mąstymas ir visa kita, tol jis atėjęs ir supranta. Aš manau, kad čia labai toksai gražus suvokimas, kiek jis žinoma atitinka tiesą ir kiek tai yra suteikia galimybę veikti, tai manau yra pakankamai problematiška. Bet jis toks, nu, kaip pasakyti, ypač 20 amžių viduryje tai buvo labai populiaru. Tai yra toksai troškimais, norėjimais pagrįstas tiesos suvokimas, ko aš trokštų ir noriu, aš negaliu atskirti nuo tiesos, kitaip sakant, to, ko aš trokštų ir noriu, tai yra tiesa, tai yra tas mano geismas ir yra teisingas man kaip tokiam. O kitų subjektų, kitų žmonių egzistencija gali suponuoti visą kitą supratimą, visą kitą matymą tiesos. Ir čia yra mūsų egzistencija, kad mes visi egzistuojam, lyg tai pavieni, kiekvienas skirtingai suprantam. Žinoma, tai iš dalies yra artima mano suvokimui, kad yra tas subjektyvus realizmas, bet žinoma, aš nebūčiau linkęs save priskirti prie to egzistencialistinio tokio tiesos supratimo, aš visgi linkęs prie to, kad tai yra daugiau tam tikros kognityvinės problemos, negu nesuvokti kažkokie, nežinau, instinktyvus ar ten egzistencinės problemos, kurios ten neleidžia mums pažinti iki galo tos tiesos. Aš manau, kad tai yra daugiau mūsų kognityviniai mąstymo sutrikimai, kurie neleidžia pilnai pažinti iki tokių esminių dalykų vienu arba kitu. Tai visada išlieka kažkoks subjektyvumas. Žinoma, galima kalbėti, yra tokių teorijų, kurios iš viso neigia ir skaito, kad ten tiesos supratimas tai yra, arba iš viso savo, kad tiesa tai turėtų būti nevartotina, todėl kad jinai yra tiesiog kalbinė prasme be prasme, nes jos suvokimas yra visai kitoks. Žinoma, galima kalbėti apie performatyvę tiesos supratimą, tai yra, kada jūs veikiat, darot kažkokį veiksmą, ne tik tai fizinį veiksmą, bet kalbėjimas tai yra tiesos sakymas, kas gali nieko bendro neturėti su jūsų realiu gyvenimu, bet va dabar aš kalbu ir tas kalbėjimas tai yra tiesa, nors tai gali nieko bendro neturėti su mano kasdieninė praktika. Žinoma, galima išskirti būtų ir kitų ten
kažkokių semantinių, semiotinių tiesos supratimų, kada tiesa tai nėra tiesa, tai tiesa yra visada kaip ženklas, kaip kažkokio artefakto įvardinimas, kuris turi tam tikrą reikšmę ir prasmę kitiems žmonėms, kurie tai girdi ir mato, ir kad tiesa jinai visą laiką yra kažkokiam kontekste, nu, todėl kad kiti žmonės gali visiškai kitaip suprasti, jie gali visiškai kitą prasmę įdėti tos mano sakomos žodžius, todėl atsiranda jie ir aš, arba ten jis ir aš, kur tie vat, suvokimai to ženklo, tos prasmės, tai ką aš kalbu arba tai ką aš darau, gali būti labai skirtingi ir ta tiesa jinai visą laiką tokiam yra komunikaciniam lygmenyje. Tai tiesiog noriu šitoje vietoje sustoti, jeigu jums kyla jūsų kažkokios mintis arba norisi diskutuoti, arba jūs galų gale priemat vienos arba kitos tiesos supratimo teorijos pagrindus ir norite gal ją daugiau išplėsti, tai rašykit, tikrai galima bus diskutuoti ir ieškoti vienu arba kitu atsakymu. Nors šito klausimu, aš manau, labai sunku ras galutinius atsakymus. Bet tuo ir yra įdomi filosofija, kad galima kurti įvairias filosofinės koncepcijas, bandyti jas argumentuotai pateikti, ieškoti kažkokio supratimo ir galų gale gyventi tokiam, nu, aš vadinčiau, transcendentiniam lygmenyje, nors dalį savo gyvenimo.